Treneri, turbūt tokios rungtynės, kai ir daug ką pasakyti nėra ir pats rezultatas netenkinantis, kaip manot, kas šiandien nepavyko? Visų pirma, Žalgirį su pergalį noriu pasveikinti. Didelį ačiū noriu pasakyti mūsų sirgaliam fanam, kurie nepaisant tokių rezultatų mus palaikė labai aktyviai, tai jiems didelis dėkui. O žiūrint į rungtynės, galime daug ką čia prikalbėti, bet prisėmų visiškai savo atsakomybę kaip treneris, tai tiek, toks ir bus komentaras. Bent vieno įvarčių šiandien gal ir nusipelnėt, tų šansų buvo daug, bet šiandien turbūt gynyba buvo tas momentas, kur 4 praleisti įvarčiai. Kažkur gal koncentracija labiau, gal tokia šiokia tokia gal baimė buvo pačioje pradžioje, kad atvažiavo gal Žalgiris, neįsivaizduoju, bus įdomu pasižiūrėti video, pasianalizuoti, o pelnyti įvartį taip galėjom, bet ir jie galėjo ir dar daugiau įmušti įvarčių. O turbūt bent kažkiek galima, na, pasidžiaug gal nelabai čia tas džiaugsmas, bet kad bent tie žaidėjai grįžta ir reikėjo, ir Pikčiūnas jau žaidė, ir Belo šiandien vėl sugrįžo, tai toje artimiausioje atkarpoje bus labai svarbu, kad tie žaidėjai po truputėlį žaidžia. Kažkada jie turėjo grįžti ir nu, tai laukiam jų ir dar laukiam ir kitų žaidėjų, nes praėjo pusę čempionato, tai dar kaip treneris niekada nesiruošiau su pilna sudėtim, su pilna šeima, tai tikimės, kad ateis šventė ir į mūsų kiemą. Tai tos pilnos šeimos ir linkiu.